It's a little bit funny, this feeling inside. Sveiki visi! Įsibėgėjo ruduo, prasidėjo spalio mėnuo. Ir nieko nelaukdami, norime prisiminti tuos, kurie mus augina, moko ir širdyje palieka šilčiausius prisiminimus. Esame Kauno širdyje, senamiestyje. Ir turime troškimą padėkoti senjorams, pasveikinti juos su tarptautine pagyvenusių žmonių diena. Senoli, kviečiame prisėsti. Makes potions in a traveling show. I know it's not much, but it's the best I can do. Jei šiuo metu plaukus man plosu tu, man dainu.